Sveiki visi, su jumis sveikinasi Taiperis ir šiandien pakalbėsime apie trečiąją uždarbio idėją, tai yra freelancinimas. Freelancinimas Fiverr platformoje. Tai galim tiesiog kaip pavyzdys atsidaryti čia kažkurį profilį, kokius jis paslaugas teikia, tai jis tiesiog už tuos shortus, editinimus, ką jūs matote dažnai per YouTube, TikTok, tai jėma nuo 38 eurų. Mažiausiai jau yra atlikęs bent 479 šitus užsakymus. Tai čia labai preliminarūs skaičiai, nes čia vėlgi aš tik paėmiau sumą nuo 38 eurų ir nuo 479. Bet čia tų užsakymų tikrai daugiau bus, nes čia tiesiog kiek žmonių palikę atsiliepimus yra, čia nerašo, kiek jis iš viso yra atlikęs šitų užsakymų. Vėlgi šitos dar sumos dasideda, tai žodžiu šitas žmogelis dėl to, kad editina kitų žmonių video, tiesiog galima sakyti, susidirba savo pragyvenimui. Taip pat galima kurti ir tiesiog intro, outro videkus. Pavyzdžiui, jeigu koksai youtuberis yra, paimkime, pavyzdžiui, LTU Republic, jis nori, kad jam susirast kažkokį kūrėją, kuris padarytų jam normalų šitą intro. Tai tiesiog jis gali, kaip pasakyti, susisiekti su šitu žmogumi, paspausti continue ir tada pasirinkti, kokį ten paketą nori pasirinkti, pavyzdžiui, basic. Na ir jis ten padarytų jums tą intro. Taip pat, ką mes dar turime čia iš tų paslaugų teikėjų, tų freelancerių, tai labai daug profesijų, manau, iš tų profesijų galima pasakyti, kad rastumėt savo tą tokią kaip ir nišą, kur jūs tikrai gerai suprantat ją, ir gali tikrai užsidirbti, kur suprantat daugiau nei kiti, sakykime taip. Tai pavyzdžiui yra dizainas, taip pat yra iliustravimas, jeigu su Adobe dirbat, taip pat šitų tinklapių kūrimas, gaminimas, taip pat yra čia irgi vienas naujesnių dalykų. Tada taip, marketingas, visual dizainas, kas čia dar iš paprastesnių galbūt yra činas. Žodžiu, pilna tų profesijų, dabar galit greitai permest akim, bet šiaip šitos platformos nuorodą paliksiu aprašyme, tai galėsit pasižiūrėti, pasidomėti ir tikrai rekomenduoju išbandyti, nes sakau, užsidirbti tikrai galima, pats irgi čia teikiu tam tikras paslaugas, tai video editinimo, taip pat nuotraukų redagavimo ir sound efektus, kurių tam tikriems dalykams. Tai va, tai šiaip pagrindė tai tiek paklausa, tiek pasiūlant video editinimui ir taip toliau. Taip pat yra podcastų rašymas. Čia irgi vienas toks įdomesnių dalykų, bet jeigu, sakau, esat kūrybingi ir taip toliau, tai sakau, bandykit. Jums tai nieko nekainuos. Pradėkime nuo to, kad visa šita platforma nieko nekainuos. Tai sakau, jeigu nieko nekainuoja, tai sakau, susikuriat profilį ir tiesiog galima sakyti, kad laukiat, kol ateis patys klientai pas jūs, arba galit patys juos pasikviest. Tai kaip pritraukti klientų pas save, tai pilna YouTube yra informacijos apie tai, tai čia vėlgi daug kas priklauso ir nuo jūsų, kiek jūs įdėsite darbo. Tai ką dar noriu pasižiūrėti, kas galbūt šiek tiek būtų paprasčiau, sakykime, įsibėgėjant, tai būtų, pavyzdžiui, dainų rašymas. Galbūt pagalvosit, kad čia gal šiek tiek sudėtinga ir panašiai, neturiu patirties ir panašiai, tai čia, manau, daugelis iš jūsų tą patį dabar pasakytumėt, ką aš dabar pasakiau, bet iš tiesų, kadangi mes dabar turime ChatGPT, galbūt jau žinot, kad ChatGPT gali sukurti jums dainos žodžius, priklausoma nuo žanro, ten, pavyzdžiui, popsas, klasikinės, ten kokios dainos, repas ir taip toliau, tai gali tiesiog, sakykime, įsivaizduokim taip, su jumis susisiekia žmogus dėl to, kad norite, kad jam sukurt kažkokios dainos žodžius. Ten, sakykime, repą. Ir jūs tiesiog, ką jums padaryti reikia, tai tiesiog nueiti į ChatGPT, ten
irgi vėlgi susirasti, tikrai pilnas internetas dabar yra. Susirandat, paprašot, kad jums sukurtų ten kokios dainos žodžius pagal to žmogaus reikalavimus ir tiesiog jau po to persiunčiant jam tos žodžius ir viskas liks patenkinti. Nu tai čia toks kaip ir cheat code'as, bet sakau, jeigu bandysi, tai tikrai prasimuši. Ką dar noriu parodyti, tai kad galima įgarsinti savo balsą. Pavyzdžiui, jums reikėtų pasakyti lietuviško akcentų tiesiog kaip kalbat, taip kalbat, kažkokie, sakykime, explainer videos, tai jums reikėtų įgarsinti. Sakau, jeigu turit kažkokį originalų balsą, tai sakau, bandykit. Nes kažkaip matau dabar čia net ir žmogus yra už 50 eurų, jiem už šią paslaugą 200 žodžių pasako už 50 eurų, nu tai čia 42 eurai paimti, nes dar yra... Ai, ne, šią nuolaidą pasidarė. Nu tai va. Tai ir vėlgi pas jį žmonių daug kas lankosi, tai vėlgi čia 5874. Tai taip, tai norėjau jau baigti video, bet dar norėjau pakalbėti apie logo dizainus. Tai logo dizainai tikrai nėra sudėtingas irgi dalykas. Na, jis iš tiesų gan sudėtingas dalykas, jeigu naudojat sudėtingas programas. Pavyzdžiui, aš kalbu apie Adobe. Bet iš tiesų galima naudoti ir tokias platformas kaip Canva. Daug kas girdėjot. Tai per tą platformą tikrai galit irgi susikurti lengvai tikrai tos logo. Juos šiek tiek pakoreguoti ir čia jau įklijuoti galima, taip sakyti. Pavyzdžiui, šitas dizainas man labai panašus tiesiog į Canvos tos dizainus, bet, nu, sakykime, kad viskas okei, bet šiaip tai sakau, nebūtina jums būtent kažkokiam guru toje srityje, tiesiog galit be kažkokios didesnės patirties pasibandyti, sakykime, logo dizaine, tai tikrai rekomenduočiau pasibandyti, nes aišku, paklausa čia irgi didelė, bet stenkitės įsiskirti. Rekomendacija tiesiog pasimti kažkokią vieną nišą. Nežinau, kažkokią spalvų paletę pasimti, sakykime, juoda, pilka ir dar šiek tiek šviesiai. Ne, juoda, pilka, šviesiai pilka ir balta, pavyzdžiui, ne? Nu, kažkas tokio, kad turėtume tą spalvų paletę, pagal kurias dažniausiai kurtumėte logo ir taip toliau. Tai va, šiandien iš manęs bus tiek, su jumis buvo Typeris, visa informacija reikalinga, apie kurią kalbėjau, šiandien paliksiu po video aprašyme, laikinkit, subscribinkit šitą video ir tada susimatysime kitose vaizdo įrašuose.